Tas ruoniukas, kaip ir iki šiol kiekvienais metais mes turėdavom tokius ruoniukus, nes kanale gyvena viena ruonė vardu Baltukė, tai prašiausiai jinai skandina savo vaikus ir jeigu mes spėjame, mes juos atimam, išmaitiname patys. Skandina ne iš blogos valios, nenorėdami padaryti kažką tai pikto, paprasčiausiai saugodama juos nuo pavojų, jinai bando juos paslėpti, o saugiausia vieta ruoniams yra vanduo, todėl jinai tempia juos į vandenį ir vaikai gali paprasčiausiai sušalti, prigerti vandens ir numirti. Tai kad taip neatsitinka, mes kasmet iš esmės iš jos atimam vaiką ir išauginam patys. Tai kitą ruonį mama maitina pati, ten nėra jokių problemų. Be abejo, jį reikia prižiūrėti, jį reikia maitinti kas 3 valandas, kaip ir mažos leliukus, reikia daryti specialius mišinukus, reikia girdyti zondo pagalbą, nes pats valgytis dar kaip ir nelabai moka. Tik tai kažkur tai po 2 savaičių mes bandysime duoti jam jau žuvytę ir pereiti prie to, pavadinkim, kietojo maisto, jau išimti visus mišinukus ir duoti jam žuvį. Bet iki maitinimo žuvim jos krantį reikia pripratinti prie tokio maisto, nes vis dėlto maitinimas žuvim ir motinos pieno skiriasi.